Sunki darbinga pergalė, rungtynės nebuvo gražios. Džiaugiamės, kad toliau išliekam kovo dėl antros vietos. Vėl, jeigu iš blogų dalykų paminėti, tai puolime atkovoti kamuoliai. Turėsim pertrauką, kaip sakant, reikės į tą šiek tiek sureaguoti ir pagerinti šitą dalyką. Na, trūko šiek tiek energijos ir nusiteikimo, manau, dėl to varžovai buvo rungtynėse. Be abejo, reikia nenuvertinti varžovų, jie šiandien turėjo gana neblogas rungtynės. Ir tikrai noriu pasveikinti juos irgi su gera kova, bet visų pirma, iškovojom tašką ir tas yra svarbiausia. Toks dėžavų gavosi su praeisėmis rungtynėmis su Juve. Taip pat Juventus laimėjo kovą puolime dėl kamuolių, taip pat rečiau klydo, šiandien taip pat analogiški faktoriai Nevėžio pusės. Na, ten, taip, dėl klaidų, tai galbūt galima taip paaiškinti, kad vis dar žaidėm be savo pagrindinio žaidėjo, o dėl kamuolių tas tikrai neramina ir tą reikės pagerinti. Šiandieną Deividui Gailiui tokios sunkios rungtynės gavosi, bet Gytis Masiulis karjeros rungtynės žaidė. Na, gerai, kad turim šiek tiek didesnį rotaciją ir turėjom keisti kažkiek rungtynių planą, tą, ką turėjom pasiruošę. Bet vėl eilinį kartą šansą gavo jaunimas ir išnaudoja. Lorenzo Williamsas su kolegos minėjo, kad na, žaidės kaip ir pasiruošė žaisti, bet kodėl šiandien jis nežaidė? Kažkiek ruošėmės play-off stadijai, vis tiek yra patyrę žaidėjas ir turi tokią, nes nepasakyčiau, kad labai didelį traumą, chronišką pėdos uždegimą, taip kad bandom suteikti jam šiek tiek, kol galim tą sau leisti, mažiau krūvių ir manau, kad jau nuo sekančių rungtynių jis po truputį pradėsim mažesniais krūviais, pradėsim ruošti play-off stadijai. Rungtynės žiūrint į statistiką, liktai daug kur neatsilikome, skyrus, aišku, krito į akis po krepšių geresnis pasios procentas, kažkiek nedaug, bet vis dėlto skaitau, pralošėm fiziškumu, nes jie žaidė ir didelių penketų, ir trečias antras buvo didelį, aišku, mums sunku buvo žaisti 2-2, nes keitėsi. Ir skaitau, suveikė labai Dėlininkaičio faktorius, įmetė svarbius metimus, sunkius metimus išbėgęs, neturiu žaidėjimų už tai priekaištų, o mes patys padarėm kelis tokius blogus momentus, kur paprasčiausiai nepasistatėm užsvaros, kurie neatsidengėm, neturėjom progos atakuoti, baigdavo sklaida. O šiaip tai, kaip ir žaidėjom priekaištų neturiu šiandien, kovojo, mano ir rungtynės buvo įdomios. Pačios pirmasis minutės tokios labai sunkios, po to įsivažiavo čia pakelę. Aš kaip sunkios, kaip žiūrint, ką mes darėm, mums galosi, bet mes prametėm iš pokrepšio laisvį, prametėm tritaškį, dvitaškį, prametėm, reikia įmesti, jie įmetė visus metimus, paskui, aišku, grįžom į rungtynės buvo apylygės, maždaug Neptūnas, aišku, kontroliavo, kažkiek tai situacija nepaleisdavo mūsų, neduodavo priartėti, tiksliau, o šiaip tai patys matėte. Taip mes taip ir stengiamės išnaudoti, kad ne tiek Maldūną, nes jam aišku sunku žaisti prieš Galdiką ar Grantą. Lengviau Balašovui buvo žaisti kažkur tai vidutinį metimą, tritaškį įmesti, ar ten ant greito prasiveršti, pabėgti. Tai buvo akcentuojama. Šiandieną gal to, kiek agresyvumą pritruko, praktiškai dvigubai daugiau baudos metimų metė Neptūnas. Neptūnas daug žaidžia per priekinę liniją, žaidžia agresyviai, aišku, baudavomės, mes neturim ten, aišku, tiek žaidėjų, kad kurie būtų tiek agresyvus baudos aikštelė, tai, aišku, atsispindi baudos metimuose. Čia prieš savaitę praeisime turėjo vėl rokiruoti jūsų komandą įvyko, grįžote kaip vyriausias treneris, na, kokios tos visos aplinkybės, jeigu galite išduoti? Čia buvo klubo valdybos sprendimas, jie norėjo kažkokių pokyčių, jie juos padarė, aš kaip buvau klubo darbuotojas, taip ir likau, aš buvau visada prie komandos. Kaip pas, pavyzdžiui, dabar asistentas Darius, jau čia sėk, ta pati
treneriu tą patį rytą nugalėjo, dabar vėl grįžo į asistentą rolę. Nu, čia klausimas ne man matyt. Aš už kitus negaliu šnekėti. Manau, kad normaliai. Nieko čia tokio neįvyko kažko tai.